sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu, o kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25 bei Facebook'e ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Ironman. Klientų pasiekimai, mūsų pasiekimai. Sveiki! Šiandien mes su jumis kalbėsim apie saldumynus. Šita tema ypač aktuali yra smaližiams. Smaližiaut pas mus dažniausiai mėgsta merginos, bet žinau, kad yra ir vaikinų, kurie taip pat negali atsispirti saldumynams. Taigi, pradėkim. Saldumynai. Visi mes puikiai žinom, kad cukrus tai yra blogai, žinom, kad tai veikia mūsų širdį, kad užkemša kraujagyslės ir dar begalė visokių kitų problemų atsiranda. Ir žinom, kad tai yra viena iš dažniausių viršsvorio problemų. Bet visada mes susidurėm su to klausimu, kaipgi atsisakyti tų saldumynų. Bet apie tai šiek tiek vėliau. Ir kai mes kalbam apie cukrų, tai reikia nepamiršti, kad angliavandeniai tai yra tas pats cukrus, tik skiriasi pasisavinimo laikas. Pasisavinimo laikas dažnai žymimas kaip glikeminis indeksas. O glikeminis indeksas, kuo jis yra aukštesnis, to greičiau pasisavina produktas. Tad jeigu jūs norit numesti svorio, tai jums reikėtų rinktis produktus, kurie yra su žemesniu glikeminiu indeksu. Taigi cukrus, trumpai, kaip jis veikia. Cukrus patenka į kraują ir išsiskiria insulinas. Insulinas paima cukrų ir perneša jį į raumenis. Jeigu raumenis tuo momentu yra pilni glikogeno, kitaip tariant cukraus, tada yra jis pernešamas į kepenis. Jeigu kepenys yra pilnos, tada yra paverčiamas cukrus į riebalus ir taip pas mus atsiranda tas viršsvoris. Dažnai mes pakeičiam gliukozę į fruktozę, bet iš tikrųjų fruktozė skiriasi nuo gliukozės tik tom, kad perdirbama kepenyse. Todėl pasisavinimo laikas šiek tiek ilgesnis. Ir jeigu mes iš tikrųjų kalbam apie saldiklius, tai jie taip pat skatina organizmą išskirti insuliną, tačiau labai mažais kiekiais. Todėl šitas variantas yra geresnis ir sveikesnis ir jis tinka netgi žmonėm, kurie serga cukriniu diabetu. Kodėlgi mes norim to prakeikto cukraus, tų prakeiktų saldumynų? Iš tikrųjų yra moksliškai įrodyta, kad saldumynai tai yra lengvas narkotikas ir prie jo yra priprantama. Mes žinom, kad pavyzdžiui, suvalgant šokoladą išsiskiria laimės hormonas ir mes galim pastebėti, kaip iškart pakyla mūsų nuotaika, kaip iškart atsiranda šypsena veide ir mes tiesiog mėgaujamės šią akimirką. O ypač dabar, kai yra šalti vakarai, ruduo, lyja ir panašiai, tai mes dar dažniau norim suvalgyti ką nors saldaus, nes mes linkę depresuoti, pas mus dažniau atsiranda bloga nuotaika, tai mums tai padeda tiesiog emociškai atsipalaiduoti. Bet dėja šitas džiaugsmas nesitęsia ilgai, nes kaip mes greitai gaunam šitos energijos, taip greitai jinai ir pas mus ir dingsta. Tai gali būti 10 minučių reikalas. Čia mes šypsojamės ir džiaugiamės, kad suvalgėm šokolado gabaliuką, o po 10 minučių mes vėl sėdim ir liūdim ir norim ką nors kito, arba dar dažniausiai būna, kad pradedam savo sakyti, kam aš tai padariau, kam aš suvalgiau. Ir iš tikrųjų, kaip ir aš jau sakiau pradžioj, dažniausiai užduodamas klausimas yra, kaip man atsisakyti tų saldumynų. Tai mano patarimas toks asmeninis būtų, kad reikėtų iš pirmo rasti sveikesnės alternatyvas saldumynams, paskui mažinti tą alternatyvą ir jūs prieisit prie to kiekio, su kuriuo jūs galėsit gyventi. Ta prasme, jūs galėsit laikytis tam tikros dietos ir tuo pačiu jūs galėsit save patenkinti kažką suvalgius skanaus, saldaus, gausit tą saldumo jausmą. Kadangi dirbu su merginom, tai būtent dėl to ir žinau, kad dažniausiai iškyla būtent tos problemos, kai man atsako į klausimus, kad aš bandau mesti svorių, bet aš ten vakarais valgau tą ir aną. Tai žodžiu, medus. Medus jis yra gerai, kai jūs sergat, nes jis turi begalę mineralų daug.
tai jis jums pravers būtent, kai jūs sergat, jis jums sustiprins imuninę sistemą ir panašiai. Bet jeigu jūs metat svorį, tai jis yra greitai pasisavinamas ir dėja jis jums nepagelbės numest svorio ir nereikia keisti cukrų būtent į medų. Aišku, dienos bėgyje, būtent ne vakare, o dienos bėgyje arba ryte šaukštelis medaus prie arbatos jums nieko blogo nepadarys. Bet reikia visada paskaičiuoti, kiek jums reikia suvartoti ten angliavandenių, sakykime, per dieną ir laikytis to režimo ir tik tada pas jūs bus tam tikri rezultatai. Taigi medus vakarais metant svorį jo tikrai negalima valgyti, nebent pirmoje dienos pusėje kažkur vieną šaukštelį galite jūs įterpti. Toliau vaisiai. Su vaisiais irgi dažniausiai daro klaidą, kad valgo vaisius vakare, o dar, pavyzdžiui, kokį nors bananą suvalgo, kuris ypač daug turi cukraus. Vaisiai yra gerai, tai yra vitaminai, viskas su jais yra kaip ir tvarkoj, tik tai vėlgi yra su aukštu glikeminiu indeksu, yra su žemesniu glikeminiu indeksu. Tai reikia pasidomėti, pažiūrėti, kokius vaisius jūs galėtumėt valgyti vakarais, kuriuos nereikėtų valgyti vakarais. Pavyzdžiui, rūgštesni vaisiai, tokie kaip kiviai, būna ananasas labai toks rūgštesnis, arba greipfrutas, tokie vaisiai vakare visai tiktų, jūs galėtumėt šiek tiek jų suvalgyti vakare. Bet pirmoje dienos pusėje, jeigu jūs norit vaisių, tai tada geriau rinkitės saldesnius, pavyzdžiui, tą patį bananą arba persiką. Dabar, pavyzdžiui, persimonai yra ypač ant bangos, grubiai sakykime, sezoninis vaisius. Taigi su vaisiais vakarais tik rūgštesni, nes jie yra su žemu glikeminiu indeksu. Pirmoje dienos pusėje, jeigu norit vaisių, tai geriau valgykite tada saldesnius. Taigi, tos dažnai daromos klaidos. Taigi, priėjom prie šitų visų dabar gėrybių, kurios stovi pas mane ant stalo ir labai trumpai apie kiekvieną. Pradėsiu nuo agavos sirupo. Ir galiu jums pasakyti, kad tai yra labai geras būtent medaus pakaitalas, nes skonis labai panašus, o glikeminis indeksas žiauriai mažas, netgi 7. Tai yra labai mažas, žiauriai geras produktas, iš tikrųjų jūs galit ir rytais paskaninti košę ir, pavyzdžiui, jeigu kepat kažkokius sausainius, ten avižinius arba blynus kepat, tai galit pagardinti. Netgi vakarais, pavyzdžiui, valgant varškę, sakykime, ten apie kokią 8 valandą vakaro, galit šiek tiek, labai nedaug įsipilti dėl to skonio. Tai ir sveika, ir naudinga, jis yra visiškai natūralus, jis yra ekologiškas. Aš pirkau bent būtent ekologiškai parduotuvę, aišku, yra visokių mūsų rinkoje, bet tą būtent, kurį aš jums siūlau, tai yra labai geras ir kokybiškas produktas. Taigi siūlau jums išbandyti vietoj medaus, labai geras. Toliau pakalbėkim apie šitą, nes aš kalbėjau apie vaisius, tai šiek tiek apie džemą. Mūsų močiutės, mamos dažnai darydavo uogienės ir iš vaisių arba iš uogų, kaip kas. Ir visada ten pridėdavo žiauriai daug cukraus, tai nieko ten sveiko pas mus nebelikdavo. O šitas džemas yra atradimas, galite rasti jį pas mus visur parduotuvėse, toj pačioj Iki, Rimi, Maksimui, visur jo yra dabar. Jis yra be pridėtinio cukraus, tai reiškia, kad jis yra pagamintas tik iš uogų. Ir viskas, daugiau čia nieko nėra pridėta. Sudėtyje, kiek skaičiau, tai yra sulčių. Tai kažkiek ten gal bus, bet pridėtinio cukraus nėra. Tai yra labai geras pakaitalas, bus mamos uogienės. Kada galima jį vartoti? Vartoti galite jį ryte. Kadangi mes kalbame apie žmonės, kurie meta svorį, tai tokį dalyką patarčiau jums naudoti tik ryte, pavyzdžiui, pagardinti košę arba blynus. Arba šiaip prie arbato šaukštelį suvalgyti, jeigu labai norit. Taigi, toliau pakalbėkim apie saldiklius. Man labai patinka saldiklis stevija ir iš tikrųjų rinkoje jis yra vienas iš geriausių saldiklių, netgi sakyčiau, kad geriausias saldiklis ir kokybiškiausias, natūraliausias.
tai yra būtent stevija. Stevija šitą mums atsiuntė draugai iš Anglijos. Tai 0 kalorijų, labai geras pakaitalas. Vienintelis minusas jo yra tas, kad jis turi tokį skonį savotišką, šiek tiek yra kartus. Bet čia yra skonio reikalas, kažkam patinka, kažkam ne. Pavyzdžiui, man jokių problemų nesidaro, aš valgau ir man labai patinka. Jo pliusas koks yra tas, kad jo reikia labai mažai, jis ten 100, nemelosiu, bet daug kartų yra saldesnis negu pats cukrus. Čia vat rašo, kad pavyzdžiui, 1 šaukštelis cukraus prilygsta 1/3 šaukštelio stevijos. Tai galite įsivaizduoti. Ir dar vienas jo pliusas, kad nesvarbu, kada jį vartoti. Prasme, jūs net ir vakare prieš einant miegot galite pagardinti graikišką jogurtą būtent juo. Tai šitas yra atsiųstas iš Anglijos, o šitą galima dabar rasti pas mus parduotuvėse. Tai būtų saldiklių mišinys. Parašyta stevija, bet neapsigaukit, nes jeigu mes žiūrėsim sudėtį, tai stevijos čia yra labai mažai, yra tik tai 0,02%, tai yra labai mažai, o visa kita yra eritritolis, tai jo čia yra 99,98%. Tai yra geras saldiklis, vienintelis minusas, kad jeigu jūs jo padauginsite, tai gali susukti vidurius. Bet taip pat galite naudoti vakarais, rytais, nesvarbu, kada metant svorio, visiškai jis jums jokių problemų nesudarys. Nebent ten jūs lipsite ant scenos, tai ten tada visai visus saldiklius nuima. Tai pakalbėjom apie šitus gėrius. Toliau pakalbėkim apie riešutų sviestą. Iš tikrųjų, riešutų sviestas pas mus vis dabar populiarėja ir daug dabar yra, didelis dabar yra pasirinkimas, visur galima rasti, bet esu pastebėjus, kad būtent kokybišką produktą galima rasti tik maisto papildų parduotuviai. Tai yra ne paprastoj parduotuviai kur nors, o būtent sportinių prekių parduotuviai. Jis yra 100%, tai yra sumalti riešutai, nežinau kaip jie jos gamina iš tikrųjų, bet skoniai visada būna tobuli. Dabar naujovė tokia irgi atsirado, riešutų sviestas su proteinu. Apie proteiną šiek tiek paskui pakalbėsim po to. Tai yra, kitaip tariant, su baltymu ir yra visokių skonių. Pavyzdžiui, aš savo išsirinkau, netgi vyras labiau išrinko riešutų sviestą būtent su obuoliais ir cinamonu. Tai iš tikrųjų galiu jums pasakyti, kad skonis yra kaip halvos, nežinau kaip iš tikrųjų teisingai ištarti tą žodį. Tai net nežinau, ar čia reikia kažką papildyti, dar pasakyti. Cukraus čia nėra, cukraus yra natūralus, kuris jau įeina į riešutus, nes, kaip ir sakiau, tas saldumas visiems yra. Ir riešutai turi savo tą saldumą. Ir saldumas eina iš baltymo, tai yra iš proteino. Tai aš įsivaizduoju, kad jie čia tiesiog kažkaip sumalė, sumaišė ir gavosi labai skanus desertas, kurį taip pat galima tepti ant trapučių ir valgyti. Arba tiesiog 1 šaukštelį suvalgyti. Kada vartoti, tai irgi nėra skirtumo, galima dienos bėgyje, galima ir vakare šaukštelį sau leisti, tik tai jau su trapučiais vakare reikėtų atsargiau, jeigu metat svorio, tai jau trapučių vakare sakyčiau, kad reikėtų atsisakyti. Nebent traputį jūs suvalgot po sporto, bet jau tada nereikėtų jo maišyti su riebalais. Ir šiek tiek dabar apie baltymą. Iš tikrųjų, man tai baltymas yra vienas iš geriausių cukraus pakaitalų, nes jis yra labai universalus. Jį gali dėti ir į kepinius, ir tiesiog galit, pavyzdžiui, avižas pagardinti, ir po sporto galit išgerti, ir dienos bėgyje galit išgerti, ir galit į graikišką jogurtą įdėti. Galima jį kišti visur, kur jums tik patinka. Ir jis turi begalę daug skonių visokiausių, tai irgi galit pasirinkti pagal save. Ir tai yra natūralus produktas, tai didelis jo pliusas visiems. Iš tikrųjų siūlau, jeigu merginos, žinau, kad bijo tų miltelių, bet iš tikrųjų nereikia jų bijoti, čia yra išrūgų baltymas.
Tai geras produktas, kokybiškas produktas, nereikia jo bijoti, jeigu jūs jo išgersit, jūs tikrai neišsipūsit, tam reikia daug angliavandenių, kad jūs išsipūstumėt ir daug vyriško hormono, taigi to su jumis neatsitiks. Taigi siūlau labai vartoti, pavyzdžiui, čia pas mus yra koncentratas, tai yra 80 gramų baltymų per 100 gramų, tai vartoti jį galit bet kada, kad ir vakare, kad ir prieš miegą. Nesvarbu, metant svorį tai puikus pasirinkimas, puikiai tinka. Toliau šiek tiek apie baltyminius batonėlius. Manau, kad dauguma iš jūsų matėt baltyminius batonėlius, bet gal neragavot, gal galvojat, kad kažkokį savotišką skonį turi. Tai siūlau išbandyti, dabar rinkoje atsirado tokie Granate Carb Killa šokoladukai. Jų skonis yra labai panašus į paprastus šokoladus, kuriuos mes galime įsigyti parduotuvėje, tik kad jis yra daug sveikesnis. Tai yra daug geresnis ir sveikesnis pasirinkimas ir plus jūs nuo jų nepriaugsit svorio, nebent ten kilogramais valgysit per dieną, tai gal kažkiek ir priaugsit. Koks yra jo pliusas? Tai skonių yra vėlgi ir karamelinis, ir šokoladas su mėtų, traškų šokoladas, baltas šokoladas, šokoladas su kava. Žodžiu, daug visokių skonių ir tikrai galite atrasti savo tinkamą, kuris jums labiausiai patiks. Jų vartojimas. Galima vietoj pusryčių suvalgyti, nes jis turi baltymų nemažai. Tai vėlgi, jeigu jūs laikotės kažkokios dietos, mitybos, tai pas jūs turėtų būti paskaičiuotas baltymų, angliavandenių, riebalų kiekis. Tai visada čia yra surašyta, kiek jis ko turi, tai į tai reikėtų atkreipti dėmesį ir tada jau paskaičiuoti pagal savo planą, kur jūs galite jį terpti, ar kažkokį ten kitą maistą jums reikės išbraukti ir panašiai. Tai aš jums siūlau tokį batonėlį suvalgyti vietoj pusryčių, jeigu jūs nenorit valgyti pusryčiams ten kiaušinius ar panašiai. Ir galit valgyti, kad ir vakare užkasti. Galit valgyti, jeigu neturit laiko pavalgyti normalaus maisto, tai dienos bėgyje tarp paskaitų arba darbo metu galit tikrai suvalgyti. Ir taip pat galit, pavyzdžiui, tokį šokoladuką į kelias dalis padalinti ir dienos bėgyje prie arbatos, kiek jūs ten, sakykime, 3 kartus gersit arbatą, tai 3 kartus po mažą dalelę suvalgyti ir gausit tą saldumo jausmo ir liksit patenkinti. Taigi va, čia kelis aš atnešiau tos baltyminius batonėlius, kad jums parodyt, kad yra visoks dabar pasirinkimas, tik atkreipkite visada dėmesio, kiek ten yra to cukraus, paskaitykit sudėtį, pažiūrėkit, ar jis yra pridėtinis ar ne. Toliau šiek tiek norėčiau apie šokoladą. Šokoladą visi mes mėgstam, jo. Tai pradėkim nuo juodo šokolado. Nusipirkau bet kokį juodą šokoladą, iš tikrųjų aš labai ten net nežiūrėjau. Juodas šokoladas. Kai jūs esat parduotuviai ir norit padaryti gerą darbą, tai yra nupirkti juodą šokoladą, nes dažnai būna taip, viskas aš laikaus dietos, šokolado paprastai nevalgysiu, nupirksiu juodą šokoladą. Bet jūs neatkreipėt dėmesį į to šokolado sudėtį, jūs tiesiog atkreipėt dėmesį į kainą. Tai aš jums siūlau visada atkreipti dėmesį ir į kainą. Dažniausiai geriausias šokoladas jis ir brangiau kainuoja, nes jis turi didelį kakavos procentą. Čia, pavyzdžiui, yra 85% kakavos, tai yra labai nemažai, sakysim, tai daug. Tai reiškia, kad jis bus kartus ir jame bus mažai cukraus. Pavyzdžiui, čia rašo, yra cukraus per 100 gramų 12,6 gramai. Kita turėjau šokoladą, ten yra 75% kakavos, tai jis turėjo 25 gramus cukraus. Tai vat, yra iškart skirtumas. Šitas yra brangesnis negu anas, kurį pirkau. Tai tokį šokoladą vakare tikrai jums nesiūlau valgyti. Ryte arba pirmoje dienos pusėje prie kavos galit arba įmesti košę, kad truputį tą šokolado skonį pajausti. Galit. Bet aš rinkčiaus geriau štai tokį šokoladą. Čia yra paprastas juodas šokoladas, o čia yra šokoladas be pridėtinio cukraus ir jis yra su stevija. Apie steviją aš jau jums šiek tiek pasakojau.
Taigi jis yra su stevija ir irgi yra jodas 85% kakavos. Jis yra, man labai patinka, bet kai jau sakiau apie steviją, tai turi savo tokį savotišką truputį skonį, tai aišku, šokolade jis jaučiasi. Tai nežinau, ar jums patiks ar ne, bet jeigu norite išbandyti, tai tokį šokoladą galite rasti ekologiškai parduotuviai, Livin parduotuviai aš pirkau. Vienintelis jo minusas yra, kad jis turi riebalų. Bandau dabar rasti, kiek jis čia turi tų riebalų. Jis turi 33 gramus riebalų, sočiųjų netgi beveik apvalinu 21 gramas virš 100 gramų. Tai yra labai nemažas kiekis tų riebalų. Tai aš geriau ryte pagardinsiu avižinę košę su tokiu šokolado gabaliuku negu su tokiu. Taigi yra pasirinkimas, galite rinktis. Skonių yra visokių. Čia yra juodas šokoladas, čia yra pieniškas šokoladas. Man labai patinka, kad jie yra be cukraus, kad jie yra su stevija. Ir paskutinės gėrybės čia pas mus liko šitie padažiukai. Iš tikrųjų apie juos labai trumpai. Aš jų nepropaguoju ir nesu didelė jų mėgėja. Esu išbandžiusi kelis padažus, ne būtent šitos firmos, o aplamai. Ir kažkaip man neprilipo jie, man nepatiko, nes aš jaučiu tą sintetinį skonį tokį ir kažkaip būna dažniausiai, kad šaukštelį paragauju ir pas mane stovi šaldytuve ir aš jų nesuvalgau, tiesiog paskui išmetu. Šitie sirupai patiko tom, kad čia yra saldiklis stevija, vėlgi aš labai geriu tą steviją ir jau pasakoju jums apie ją, tai čia yra pliusas. Ragavau braškinį ir jis yra pradarytas pas mane, tai man patiko jis, patiko, kad nėra tokio didelio sintetinio skonio. Jeigu atskirai jį valgyti, tai jaučiasi tas sintetinis skonis, bet jeigu, pavyzdžiui, pagardinti tą patį graikišką jogurtą, kai įsimaišo, tai nesijaučia. Ir, pavyzdžiui, čia parašyta, kad jis yra braškinis, tai kai aš valgiau, aš tikrai jaučiu, kad jis yra braškinis. Jo pliusas yra tas, kad kai aš skaičiau sudėtį jo, tai maždaug viskas kaip ir aišku, kas čia yra. Jeigu mes paimam kokius nors ten Walden Farms firmos padažiukus, tai ten skaitant nelabai suprasi, iš ko jie yra padaryti. Tai aš jums siūlau visada, perkant tokius dalykus, paskaitykit sudėtį, nes vis vien pagalvokit jūs apie savo sveikatą, paskaitykit sudėtį ir nuspręskit, ar jūs norit vartoti tai, kas ten yra surašyta. Gal aš šiek tiek baisiai apie juos pasakiau, bet iš tikrųjų retkarčiais tikrai galima juos naudoti, nieko jie ten labai blogo jums nepadarys, bet pastoviam vartojimui tikrai nesiūlyčiau. O skonių yra visokių, va čia pas mane yra karamelinis, šokoladinis ir braškinis. Taigi tiek apie šitus visokius skanėstus, saldiklius, saldėsius. Ačiū už jūsų dėmesį, labai tikiuosi, kad buvo jums čia naudingos informacijos, kad manau, kad kažką visiems nusipirksit, išbandysit, paragausit, labai lauksiu jūsų atsiliepimų, rašykit komentaruose arba asmeninės žinutės, labai lauksiu. Ir labai didelis prašymas, merginos, nealinkit savęs tom baisiom visokiausiam dietom, nes pasiekmes paskui būna baisesnės, kai jūs savo neleidžiat nieko valgyti, sakykime, saldaus. Tai praeina tas mėnuo ir po mėnesio jūs pradedat kimšti save viską, ką tik galite ir tada svoris pas jūs grįžta dvigubai. Taigi jums patarimas, raskit tą balansą, raskit alternatyvas ir laikykitės to režimo. Klausykit savo kūno, savo organizmo, savo savijautas ir tada jums tikrai seksis ir jūs pasieksit tų savo tikslų norimų ir bus gera nuotaika ir savijauta bus puikiai. Taigi tiek. Spauskit like, dalinkitės su draugais ir laukiu jūsų komentarų. Iki. Sportuoji, o norimų rezultatų nėra?
Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu, o kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25 bei Facebook'e ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Ironman. Klientų pasiekimai, mūsų pasiekimai.